Sveiki visi, labas Valiau. Labas Algimantai, labas visiems. Šiandieną mes tyrinėjame Dievo žodį ir tyrinėsime tam tikrą temą, kuri vadinasi, kai griūva tavo pasaulis. Pagal remsimės Izaijo 7 skyriumi. Ir nors vadinasi, kai griūva tavo pasaulis, mes bandysime kalbėti apie viltį. Nes viltis yra pagrindas kiekvieno žmogaus. Ir pakalbėsime apie tai, su kokia grėsminga situacija, su kokiom grėsmėm susidūrė tuometinis Judėjos karalius Ahazas. Ar jis gavo viltį iš viešpaties ir ar buvo suteikta viltis Judo karaliui. Ir bendrai paėmus, kaip tas Judo karalius vertino Dievo žodį. Bendrai Valiau, kodėl, sakykime, šiandien, iš vis žmogui, ne tik šiandienime pasaulyje, yra svarbu turėti viltį? Na, pirmiausiai, tai viltis suteikia žmogui stimulą gyventi. Nes jeigu žmogus neturi vilties, jis neturi siekių, jis nemato prasmės. Viltis yra susieta su prasme. O jeigu žmogus, na, pats esi susidūręs su žmonėmis, kurie atsiduria tam tikrose situacijose, kurios yra beviltiškos, jie nemato vilties, jie nemato ateities. Ir tai juos labai prislegia. Ir žmonės ieško sprendimų, kaip galėtų išeiti iš tų susidariusių situacijų. Kaip ir mirštantis žmogus, irgi jis nemato vilties. Tai yra, kas dabar laukia, jis dar nori gyventi, bet žino, kad gyvenimas užsibaigia. Jo. Ir tuometiniai visuomeniai, apie kurią vat, ir dabar tu pradėjai kalbėti, tai yra pranašo Izaijo dienomis, kai galinga žiauri kariuomenė puola miestą ir tu gyveni tame mieste, tu nesi įsitikinęs, ar tu išliksi gyvas. Ir tada viltis, tai yra, kuo tu gali pasiremti, kuo tu gali viltis. Tai tampa dėl tavęs pačių svarbiausių dalykų. Taip. Tai labai iš tikrųjų svarbu ir keliantis ne tik šiais laikais, bet ir keliantis į tuos 8 amžiaus iki Kristaus laikus, taip pat tai buvo svarbu. Ir ypač tuo momentu, kada Judos tauta papuola į krizę arba susiduria su krize, kaip čia pavadinti, nes prieš juos pakyla ir Sirija, ir šiaurinės Izraelio valstybės kariuomenės ir išsiveržia. Ir ne tik priešai jos puola, bet atrodo tie broliai, kurie turėtų jos ginti, bendradarbiauti, jie puola taip pat. Kodėl šiaurinis Izraelis nusprendžia pulti savo brolius Judėjos valstybės gyventojus? Na, pirmiausiai prisimink istoriją, kad patys Judėjai kariavo su Izraeliu. Ir priklausomai nuo to, koks karalius Judėjai valdė. Nes buvo karaliai, kurie turėjo tą tokią bendradarbiavo su Izraeliu, o kiti ne. Ir tuometinė situacija, kuri susiklostė, kuri aprašyta Izaijo 7 skyriuje, yra unikali. Ir unikali tuom, kad iš tikrųjų galinga tauta Asirija kovoja prieš Sirus, nusistatė prieš Izraelį. Ir aišku, susivienija Sirai su Izraeliu. Ir taip pat norėjo, kad Judėjos karalius suteiktų jiems savo kariuomenę, kad sudarytų tą alijansą, kuris pasipriešintų galingai Asirijos jėgai. Bet karalius, jis atsisakė susivienyti su šituo alijansu. Ir todėl šventajame rašte yra pasakyta, kad ir Efraimas, tai yra šiaurinė Izraelio giminė, ir Aramas, tai yra Sirija, jie puola Judėją. Ir man buvo įdomu pasižiūrėti į šitą situaciją, nes yra parašyta antroji metraščių knygoje 28 skyriuje, nuo 5 iki 7 eilutės. Aramėjai paėmė į nelaisvę daugybę jo žmonių ir nuvarė juos į Damaską. Jis, tai yra Judėjos karalius, buvo atiduotas į rankas ir Izraelio karaliui. Tai yra ir aramėjai, dalį Judėjos gyventojų ištremė, ir Izraelio karalius. Ir šis nugalėjo jį, praliedamas daug kraujo. Taigi, karalius Ahazas, gyvendamas Jeruzalėje, jis turėjo didelį pagrindą baimintis.
šitų dviejų galingų valstybių susijungimą ir antpolę. O sakyk, aš nepamenu, kad istorija sakytų, kad Jeruzalės miestas būtų užimtas iki Nabukadnezaro, Babilono karalius. Ką sako raštas? Juk nebuvo užimtas Jeruzalės miestas. Ne, žiūrėk, čia yra Izaijo 7 skyriuje 1 eilutė parašyta. Ahazui, Jotamo sūnui ir Uzijo vaikaičiai, esant Judo karaliumi, Aramo karalius Recinas ir Izraelio karalius Pekasas, Remalijos sūnus, pakilo į karo žygį Jeruzalen, tačiau nepajėgė jos pulti. Ar čia todėl, kad buvo geri įtvirtinimai, ar todėl, kad Ahazas sugebėjo tinkamai pasiruošti, ar Izraelio karalius su Sirijos visušo karaliumi, jie buvo nepasiruošę miesto apgulčiai? Ne, matai, kadangi vyko tie karai ir jie siaubė judėję, tai jie buvo pasiruošę šitai ir antpoliui, bet labai įdomiai parašyta, jie nepajėgė jos pulti. Tai kas Yra apsaugo? paprasčiausiai pasakyta, kad nepajėgė. O ką reiškia nepajėgė? Kažkas neleido. Taip, tai mes susidurėm su mintimi, kad Dievas yra tas, kuris sprendžia ir kuris priima sprendimą dėl tautos likimo. Ir jeigu Dievas nusprendė išsaugoti Jeruzalę tuo metu, tai niekas nebuvo pajėgus paimti Jeruzalės. Ir matematiškai neina, čia neužtenka vien matematinio paskaičiavimo. Iš tikrųjų ne. Iš tikrųjų ne, nes vis dėlto ta Dievo malonė, ji pasireiškia gana tokiuose neįtikėtose aplinkybėse, neįtikėtinose aplinkybėse. Prisimink, pasižiūrėk į Senąjį Testamentą. Prisimink tuos Jokūbo sūnus, kurie nusprendė parduoti savo brolį į vergystę. Ir Juozapas buvo parduotas į vergystę. Ir Egipte jis buvo išaukštintas ir tapo pačiu galingiausiu žmogumi. Ir galiausiai, kai užėjo badas ir jo tėvas ir broliai, jie persikėlė į Egiptą, tai Juozapas juos sutiko. Ir jis pasakė, taigi Dievas mane čia atsiuntė. Tai yra mes, kai žiūrime į tam tikrus įvykius, mums atrodo, kad tam tikri įvykiai yra blogi, jie neteisingi. Taip, taip, taip yra. Bet Dievo apvaizda ir Dievo išmintis ir Dievo malonė yra daug kartų viršianti mūsų supratimą. Mūsų supratimus. Ir dėl to Dievas veikia istorijoje taip, kad išsipildytų jo sumanimai ir jo planai. Jeigu Dievas negalėtų veikti taip, kad išsipildytų jo planai, tai nebūtų tokių pranašysčių apie ateities įvykius ir su tokiu tikslumu tos pranašystės nesipildytų. Ten. Dabar, kai toliau skaitau Izaijo 7 skyrių 2 eilutę, pamatau, kad Judo karalių ir jo žmonių širdį sudrebėjo. Kai Dovydo namus pasiekė žinia, kad Aramas jau įsitaisė Efraimo valdose, karaliaus širdis ir žmonių širdį sudrebėjo, kaip dreba miško medžiai blaško vėjo. Viskas aišku, jie drebėjo. Bet kodėl parašyta Judo, tai yra ne. Ne Aramo, ne, atsiprašau, ne Hazo, o Dovido namus pasiekė žinia. Čia labai įdomus tas toks pastebėjimas, kodėl kalbama iš tikrųjų ne apie karalių, o apie Dovido namus, tai yra Dovido dinastija. Tai yra ir šiuo atveju pranašas atkreipia į Dievo pažadus, nes jeigu jis kalba apie Dovido palikuonis, Dovido namai, tai yra iš Dovido giminės, turėjo kilti Mesijas. Dievas buvo išpranašavęs, kad pagal Dovido liniją sėdės karalius ir valdys visas tautas. Tai yra mesijinės pranašystės. Ir vadinasi, karas buvo paskelbtas ne tiek prieš kokį vieną asmenį, bet buvo paskelbtas prieš Dovido namus. Tai yra tas, kuris stovėjo už visų šitų priešiškų jėgų ir kuris siekė savo tikslų. Tai buvo pats Šetonas. Nes jo tikslas buvo sunaikinti Dovido dinastiją, kad Dievas neišpildytų savo pažadų ir Mesijas iš Dovido giminės pagal karališką liniją neteito. Išeina, kad spaudimas Ahazui kaip karaliui buvo
ne vien tik paprastas, toks paviršutiniškas. Tai buvo tikrai galingas priešiškų jėgų spaudimas. Ir toje situacijoje Dievas 7 skyriuje 3 eilutėje siunčia pranašą Izaiją, kuris turi pakalbėti su Ahazu. Man labai įdomu, kad susitikimo vieta numatyta labai įdomi. Kur jie ten susitinka? Taip, čia yra pasakyta su jo sūnumi Šer Jašubu, tai yra Izajo sūnus Šer Jašubas, prie vėlėtojo lauko kelio, prie aukštutinio tvenkinio kanalo galo, ten, kur ir stovėjo karalius Ahazas. Dievas davė žinią Izajo, sako, eik prie šito tvenkinio, ten susitiksi su Ahazu ir tu jam kalbėsi. Kodėl ten? Ką ten Na, karalius jūs... veikia? Su ką ten karalius veikia? Tai pirmiausiai aukštutinis tvenkinys, tuo metu jis buvo už Jeruzalės. Ir visuomet, kai priešai apguldavo miestą, tai miesto gyventojų gyvenimas priklausydavo nuo vandens. Ir jeigu atskirti vandens šaltiniai, vandens tvenkiniai, tai miestas ilgai negalėdavo išsilaikyti. Ir todėl karalius žiūrėjo į strategiškai svarbų šaltinį, nuo kurio priklausė miesto gerovė, miesto padavimas į vandens į miestą. Ir todėl karalius jau kaip ir ruošėsi tam mūšiui. Jis rūpinasi galimybę išgyventi savo ir miesto. Miesto saugumu, tai. Taip. Sutik, kad nėra įprasta, kad pranašas ateitų pas karalių ir dar atsivestų sūnų. Ir Dievas sako, imk savo sūnų. Kokios priežasties pranašas ima savo sūnų? Taip, ar nes... Suvaliau, čia neužtenka vien ką pranašo žodžių? Šiuo atveju karalius, kai matė ateinantį Izają su jo sūnumi, o sūnaus vardas, tai kaip čia buvo parašyta, Šer Jašubu, Šer Jašubas. Tai žodis Šer tai yra likutis, Jašub tai yra sugrįž. Ir vadinasi, karalius, šitas Izajo sūnus jau buvo kaip ir pranašystė to, kad Dievo žodis išsipildys ir tai, ką pasakys Izaijas, tai nu, Dievas sudarė tokią vaizdinę, parodė tokią vaizdinę pamoką. Tai, kad iš tikrųjų jis išpildys savo ketinimus, likutis sugrįž. Ir žodis šub, tai reiškia atsigręžti. Tai reiškia, galima daryti tą dvigubą išvadą, kad likutis sugrįž iš nelaisvės, arba galima kalbėti apie tai, kad likutis atsigręš į Dievą. Tai yra tie, kurie išliks nuo visų tų priešo antpolio, jie gręšis į Dievą. Nes tikras žmogaus gyvenimas, dvasinis gyvenimas, tai viso ko esmė. Dievas pažadėjo laiminti, jeigu žmonės laikysis jo žodžio, o jeigu jie atmes jį, jie palaimų nematys. Tai tokia buvo sandora sudaryta Senajame testamente. Tai vienu žodžiu, tai buvo vizualinis pastiprinimas, kabutėse. O koks buvo žodinis pastiprinimas viešpaties per pranašą Izaiją? Tai galime paskaityti čia gal kitas eilutes. Čia 4 eilutėje pasakyta, Dievas sako Izaijui ir pasakyk jam, būk tvirtas, laikykis ramiai, nebijok, ten nedreba tavo širdis dėl tų dviejų smilkstančių nuo degolių, dėl Recino, bei Aramo ir Remalijos sūnaus įniršio. Tai yra vienas padrasinanti mintis, būk tvirtas, laikykis ramiai, nebijok, ten nedreba tavo širdis. Tai yra, jeigu pranašas ateina su tokiu tvirtinimu, kad tai yra žinia iš Dievo, o Ahazas tai toks nedorovingas karalius. Tai yra, jis nebuvo ištikimas Dievui. Tai šiaip Dievas parodė didelę malonę karaliui Ahazui. 5 eilutėje pasakyta, kadangi Aramas ir su Efraimu ir Remalijos sūnumi surengė sąmokslą prieš tave, Dievas įvardina, sako, taip, surengtas sąmokslas prieš tave. Tardami, užpulkime Judą, palauškime jo dvasę, užkariaukime jį ir paskirkime ten karaliumi Tebelio sūnų. Taip kalba viešpats Dievas, tai neįvyks, taip nebus. Čia pats Dievas užtvirtina savo žodžiais, to nebus, to neįvyks. Tai yra žmonės gali daug ką susigalvoti, žmonės sukuria savo planų,
Ir žmonės gali galvoti, kad jų planams pavyks įsigyvendinti, bet šiuo atveju Dievas sako, to nebus. Ir aštunta eilutė. Damaskas Aramo sostinė, o Damasko galva Recinas. Ir devintas Samarija Efraimo sostinė, o Samarijos galva Remalijos sūnus. Po 65 metų Efraimas bus sunaikintas, liausis buvęs tauta. Tik tvirtai tikėdami, tvirtai stovėsite. Taigi Dievas pažada, kad Efraimas bus sunaikintas ir liausis buvęs tauta. Nes Efraimo gyventojai tiek įgrimsta į stabmeldystės, į korupciją, į netikėjimą, kad jų laukia sunaikinimas. Aš noriu pasitikslinti dėl tos paskutinės dalies. Čia parašyta po 65 metų, bet mes iš istorijos žinome, kad tai įvyko jau po 12 metų. Kaip suprasti tada, čia kas yra? Taip, šita žinia buvo duota 734 metais iki Kristaus. O kaip žinom, 722 metais šiaurinės Izraelis nustojo egzistavęs. Taip. Taip. Čia, matai, priklausomai nuo to, kaip skaičiuosi, nes priklausomai nuo kokios dinastijos. Ir galbūt skaičiavimas yra truputį kitoks, nes pagrindinė mintis yra tokia. Iš originalo kalbos galima išversti. Ne taip, kaip parašyta, kur mes čia skaitom toj pranašystai, kad po 65 metų Efraimas sužlugdytas. Bet čia galima išversti ir per 65 metus Efraimas bus taip sužlugdytas, kad jis nebebus tauta. Štai kur paslaptis. Taigi, duodamas kaip per 65 metų laikotarpį, bet nepasakyta, nuo kada skaičiuoti. Tai yra, ar tai nuo Izajo, kai jis paskelbė šitą žinę. Ir tada galim, istorijoje yra tas vienas istorinis momentas, kad kai Izraelitai buvo išgabenti iš savo žemių, tai praėjus kažkuriam laikui, nuo to metų skaičiuojant 65 metus, tai jas yra į tą vietovę atgabeno kitą taučius ir apgyvendino toje teritorijoje. Bet galima skaičiuoti ir anksčiau, nes klausimas apie kokį laiko tarpą čia kalbama. Todėl čia nėra kaip paaiškinta, bet yra pasakyta, kad Dievas ot, tame laikotarpyje išsipildys pranašystę. O tų dienų žmonės ir karalius Ahazas, kadangi Izaijas apie tai kalbėjo, turėjo žinoti, koks tai laikotarpis yra. Ir be bejonės jie suprato, kas parašyta. Dabar grįžtam prie karalių. Ar jis patikėjo Dievo pažadais, kurie, kaip mes skaitėm, aiškus, tvirti ir jisai sakė, aleliuja, viešpats mus išgelbės. Taip. Jis galėjo šlovinti Dievą. Šiaip jeigu viešpats kreiptųsi ir tau duotų tokius pažadus užtikrintumą, kad tave apsaugos ir žodžiu, tavęs COVID-as nepalies. Ir žodžiu, tu bus ypatingų būdų išgelbėtas. Tai iš tikrųjų tai suteiktų didelę viltį, nes tai yra viešpatės žodis. O dabar Ahazas, kadangi jis jau siunčia pasiuntinius, jis jau turi tuos, kurie savo patarėjus, jis patarėjo nepasirinko Izaiją. Ir jam atrodė, kadangi tokia sudėtinga politinė situacija, jam atrodė, kad Dievas iš tikrųjų, nu, ką jis gali pakeisti šioje situacijoje. Tai yra Ahazo mintis tokios žemiškos. Ir Ahazai geriau nusiųsti duoklę, tai yra didelę sumą karaliui, Asirijos karaliui, kad Asirijos karalius užpultų Izraelį, Siriją ir įgyvendintų tuos sumanimus, apsaugotų Jeruzalės gyventojus. Iš nugaros. Taip, Dievas yra aukštai danguje, tu jo nematai. Tau reikia arba pasitikėti, ką pranašas sako, ir Senajam Testamente yra daug pavyzdžių, kaip Dievas veikdavo tikinčių žmonių gyvenimuose. Arba tu nepasitiki ir sprendi viską politinėmis priemonėmis, tai yra tuo, ką tu matai, darai aliansus, sutartis, nes tau taip atrodo, kad pasieksi kažkokiu tai tikslu. Todėl karalius jis nepasitikėjo žinia.
Jo, ir tuo ženklu, apie kurį parašyta nuo 10 iki 14 eilutės. Ar gali čia šiek tiek paaiškinti, čia yra įdomus tokia situacija? Taip, kadangi na, pačiu pradžiu ten pasakyta, prašyk iš viešpatės ženklo, o Taip. karalius sako, neprašysiu, negundysiu viešpaties. Nereikia. Taip, nors pats viešpats ateina bet kokio ženklo, ar tai iš dangaus, ar tai iš žemės, nesvarbu iš kur, bet kokį ženklą paprašysi, jis išpildys, o karalius ne. Tai parodo jo užsispyrimą, netgi jeigu Dievas sudaro tokias galimybes, išmėgink jį. Nes tokių galimybių tikrai kitiems Dievas nesudarė, o šitam karaliui sudarė tokias galimybes. Ir jis buvo dar ne geriausias karalius. Jo, jis vienas iš blogiausių karalių. Jo. Tai, žiūrėk, kadangi jis atmetė, sako, neprašysiu, negundysiu viešpaties, tai yra jis parodo netikėjimą Dievu, tai viešpats davė jam ženklą. Čia skaitant toliau 11, prašyk Dievo ženklą ir tebūna jis iš Šeolo gelmių, ar aš iš padangės aukštybių. Ahazas, neprašysiu, negundysiu viešpaties. Tuomet jis atsakė, klausykitės Dovido namai. Negi per maža jums varginti žmonės, kad varginate ir mano Dievą. Ir 14 eilutė. Todėl pats viešpats duos jums ženklą, štai mergelė laukiasi kūdikio, ji pagimdys sūnų ir pavadins jį vardu Emanuelis. Bet tai čia ženklas visai ne Hazui. Ar jis naudingas iš viso Hazui buvo tas ieškotės tokio ženklo? Taip, žiūrėk, čia labai įdomiai parašyta, klausykitės Dovido namai, negi per maža jums. Tai yra, ženklas iš tikrųjų buvo duotas dėl Dovido namų, nes Dievas parodo, kad jis iš tikrųjų išlaikys tuos Dovido liniją, tai yra Dovido palikuonis istorijos eigoje nebus sunaikinti, nes per savo apvaizdą jis taip įtakos pasaulinius įvykius, kad Dovido giminė būtų išlaikyta iki pat mesijų atėjimo. Ir tai dar sykį sutvirtina mintį, kad Dievo žodis yra baimę keliantis žodis. Nes kas tyrinėja istoriją ir kritikai, kurie bandė sukritikuoti, bandė išsiaiškinti, ar tai buvo sunaikinti Dovido palikuonis, kad dar ne, gauna pripažinti, Dievas išlaikė šitą liniją. Ir mes skaitom ant tai Naujajam Testamente apie Juozapą ir Mariją, kurie buvo iš Judo giminės, iš Dovido giminės. Taigi mes turime labai tvirtą pranašystę, Dievo žodis pildosi, nepriklausomai nuo to, ar žmogus nori tai pripažinti ar ne. O šitas ženklas iš tikrųjų turėjo būti labai reikalingas Dovido namams. Tai yra patikinimas. Patikinimas, kad ateis Emanuelis. Emanuelis tai yra hebrajų kalbos žodis, nes žodis El, Elis, El tai yra Dievas, Emanuel. Ir verčiasi Dievas su mumis. Tai reiškia, Dievas yra su savo tauta. Ir klausimas gali būti užduotas, tai į ką nurodo tas Emanuelis. Nes iš tikrųjų situacija gana įdomi. Dievas, nes jeigu pasižiūri į tą politinę situaciją, tai yra ji kaip suprantama. Izraelis ir Sirai stengiasi siekia užpulti Judėją, Jeruzalę, nužudyti karalių, Dovido dinastiją ir įsteigti į savo karalių. Neaišku, iš kokios ten giminės. O Dievas duoda ženklą, sako, žiūrėk, viešpats duos jums mergelę laukiasi kūdikio, pagimdys sūnų, pavadins jį vardu Emanuelis. Ką turėjo mąstyti karalius Ahazas, kai jis išgirdo tokius pranašo žodžius? Iš mano vaikų kažkas bus. Jo, iš Ahazo vaikų galbūt. Taip, bet tas ženklas nepasakyta, ar ne? Tik pasakyta, štai mergaitė laukiasi kūdikio. Kas tai yra, kuri laukiasi kūdikio? Nes tai galbūt Izaijo vaikas, nes Izaijo vaikai buvo pranašystės. Jiems buvo duoti pranašiški vardai, nurodant į tai, kad Izraelis paklius į tremtį ir iš tremties Dievas išves likutį.
Jo variantas. Bet nei Izaijo vaikai, nei Ahazo vaikai neturėjo tokio vardo Emanuelis ir nebuvo duotas toks vardas. Todėl pranašystė labai įdomi. Kas ta mergelė, kuri laukėsi kūdikio ir kas tas sūnus ir kaip tas sūnus bus ženklas. Nes kai toliau skaitai tą pranašystę, ten atrodo iš vis, na, kalba apie tuometinius įvykius, apie tuo meto įvykius. Bet klausimas, o ką reiškia šita pranašystė? Ir ar tai nepanašu, kas užrašyta Mato Evangelijoje, pirmame skyriuje? Taip, Matas ir cituoja šitą pranašystę 23-24 eilutėje. Štai mergelė nešios įsčiose ir pagimdys sūnų ir jis vadinsis Emanuelis. O tai reiškia Dievas su mumis. Čia kalbama apie Jėzaus užgimimą. Tai yra vienintelis atvejis istorijoje, kur pritaikoma šita pranašystė. Tai vadinasi, ką Izaijas pasakė karaliui Ahazui? Apie Mesijo gimimą. Taip. Ir vadinasi, taip. Ir tai yra atgamtinis ženklas apie atgamtinį įvykį. Ir tas dar reiškia ir pats Jėzaus gimimas irgi yra atgamtinio ženklo, atgamtinis išpildymas. Taip, ir iš tikrųjų va, tas ženklas, kodėl, nes, kodėl buvo duotas tas ženklas? Juk nuo karaliaus Ahazo dienų praėjo 734 metai. Taip. Ir tik tais po to išsipildė. Kodėl reikėjo laukti vat, visus 700 metų ir ženklas, vat, juk jiems buvo aktuali jų situacija, tuometinė situacija, o Dievas duoda ženklą į ateitį. Tai apibūdink, ką galime pasimokyti iš tos visos istorijos. Tai pirmiausiai mes galime suprasti, kad jiems buvo reikalinga priimti ne politinį sprendimą. Jiems buvo svarbus ne politinis ėjimas, bet jiems buvo svarbu priimti tą dvasinę atsinaujinimą. Vienintelė jų viltis tai yra Mesijas, tai yra tikėjimas Mesijumi. Ir tikėjimas Kristumi tai buvo visos Izraelio tautos viltis. Vadinasi, problema buvo dvasinė. Reikėjo išspręsti jų dvasinės problemas, kad išsispręstų politinės problemos. O jie atvirkščiai, jie atmetė Dievo žodį, atmetė dvasingumą, atmetė Dievo pranašus ir bandė politinėmis priemonėmis išspręsti šitą problemą. O tai buvo neįmanoma taip išspręsti. Tai kodėl buvo duotas tas ženklas. Jeigu netikit Emanueliu, jeigu netikit Dievo pažadu, niekas nepadės. Jokia politika nepadės. Ir jeigu nėra atgailos, nėra Dievo sūnaus pripažinimo, Dievo pripažinimo, grįžimo atgal pas Dievą, jokie ekonominiai, politiniai, filosofiniai žingsniai, sprendimai neatneš jokios sėkmės jokiai sistemai ir jokiai žmogui. Buvo įdomu. Taip. Taip. Ačiū, Valia, už tyrinėjimą. Šiandieną mes pažiūrėjome į Izaijo 7 skyrių. Ačiū visiems, kurie klausėtės su mumis. Susitiksime po savaitės. Iki.